Labas rytas. Šiandien vėl keliamės anksti kaip ir kiekvieną dieną. Tai jau kažkaip įpratom, manau. Aišku, jau sunkoka, bet nieko. Svarbu ne į darbus, o ekskursauti. Tai šiandien mūsų laukia kiek aktyvesnė diena. Tai keliausim dabar į Fušiminari šventyklą. Tikrai esat matę toksai, kur yra takas tarp raudonų tokių kvadratinių stačiakampinių vartų, pavadinkim, vartelių, taip, tai keliausime tenai, paskui keliausim dar vieną šventyklą, taip pat laukia mūsų bambukų miškas, tai irgi tekę, manau, matyti tiek internete, tiek dar kur nors, manau, tai nes šitos vienas tokių populiariausių vietų esančių Kyoto. Ir, sakėm, pasižiūrėsim pagal galimybės, jeigu spėsim ir bus noro, tai nuvyksim dar į Beždžionių mišką. Šiandien irgi norim tik daugiau paimti, vietų aplankyti, kadangi rytoj nusimato visą dieną lietus, tai sakėm, rytdieną išnaudosim čia esančiame Nišiki turguje. Tai va, tai keliaujam kartu. Einam link pirmosios šventyklos ir žiūrim, kągi ji mums turi pasiūlyti. Einam. Važiavam jau iki pirmosios šitos šventyklos, tai gan didelė faktas, kad matos garsiausia ir ikoniškiausia, tai žmonių masė, masė. Tikrai vakar buvo mažiau, bet aišku, šiandien ir šeštadienis dar plius, tai tas dar prisideda, bet nieko, kol kas svarbu galim eiti, nestovėti, tai einam link to ikoniškiausio tako, kuris yra šitoj šventykloje ir apskritai visuose atvirukuose ir panašiai. Tai tepu, einam. Tai greitai čia nepraeisi, nežinau, nebent reikėtų važiuoti 5 ryto, gal tada bus mažiau žmonių. Dabar tai mėsmalė ir geriau, kad niekas nesustoja visą šitą dešrą, kurioje mes einam dabar per šitą taką. Tai va, čia yra ta realybė, kurios labiausiai galbūt bijau, bet tai yra tik pirmoji vieta, kur iš tikrųjų yra masė tų žmonių. Tai bet kokiu atveju tikrai rekomenduoju aplankyti šitą vietą, nepraleisti jos, nes čia yra ikoniškiausia, kaip kartojus turbūt, bet ikoniškiausia vieta tai faktas. Įspiritarė irgi. Kol einu, galvau, pasižiūrėsiu tiksliai, kas čia, kaip čia yra. Tai čia yra tori vartai, kurie buvo irgi statomi nuo 17 amžiaus. Ir buvo tikima, kad šitie vartai yra praėjimas į maldas ir į tų maldų įgyvendinimą, pavadinkim taip. Tai va, čia labai susijęs su šventimu, su maldomis ir, žinoma, su šia šventykla. Tai va, nes iš tikrųjų daug labai yra šitų
vartų čia su padaryta, tai praeini pro vienus, praeini pro kitus, tada jau atrodo, kad baigęs, bet vėl tada lipi į kalną. Tai vaizdas fainas iš tikrųjų ir tikrai yra kažkas kitokio, negu mes esame įpratę Europai. Tai keliaujam toliau, lipam į kalną ir pasižiūrėsim, koks ten vaizdas. Agne, ar esi patenkinta šitais vartais? Labai fainai, bet aš įsivaizduoju, kad turėtų būti ypatingai smagu, jauku, kai tu eini 5 ryte, vienas, aš tik medituoju, būni gamtoj, nes dabar tai tiesiog susrautu eina. Bet čia tai tikrai gražu ir verta labai fainai. Nice. Pasirodo, tų vartų čia yra tikrai daug ir realiai lipam jau kokias minučių čia į viršų. Vieną vietą užlipam, tada ten gali palisėti, nueiti į tualetus, nusipirkti, atsigerti arba maistą, tada vėl lipi, tada vėl tokia pat vieta, tada vėl lipi. Tai bandom pasiekti, kur čia tas viršus yra. Tai vartų šitų čia masė. Tai va, o pastebėjau, kad jeigu matysit, kad yra nuotraukos, kur tuščia yra šituose tuneliuose, tai čia yra tiesiog tarpai tarp žmonių, kada vieni nueina, kiti dar šiek tiek neateina ir visi greitai sufotkina arba sufilmuoja. Kad būtų tuščia, taip nebūna čia. Čia yra masė žmonių. Tai va, gerai, varom toliau. Tai pasiekėm, pagaliau lipam ir pasiekėm pagrindinę šventyklą čia viršuje ir dabar leidžiamės žemyn ir aišku, kad nebūtų per mažai mums laipimo, tai einam į kitą Tofudži šventyklą, kurioje panašu, kad irgi reikės panašiai pavaikščioti. Tai, žodžiu, tėtis neapsidžiaugia dėl šitą, bet yra kaip yra, reikia, kadangi ir tai lis, reikia viską šiandien pamatyti. Tai va, kol kas leidžiamės laipti žemyn, džiaugiamės iki tol, kol vėl reiks kilti. Pėdinam toliau iki kitos šventyklos, tai yra Tofukudži šventykla, bet ten daugiau yra tokie japoniški sodai, nereiks niekur pasirodo lipti, tai dėl to tikrai faina. Bet šiaip labai gerai tas, kad oras yra labai geras, toks visiškai pavasarinis, 18 laipsnių sakyčiau plius minus, tai drąsiai galima eiti ir be striukių. O mes to ką, toliau pėdinam šitom japoniškom gatvelėm, kaip čia veda mus Google Maps'as iki kitos šventyklos.
gatvelėm ir priėjom jau Tofukudži šventyklą. Pasižiūrėjau, jinai gan senokai, sakyčiau, buvo pastatyta, tai nuo 1183 iki 1333 metų, tai buvo irgi laikotarpis, nes čia ir degė ir panašiai, tai ir atstatinėti reikėjo, bet pati šventykla, aišku, garsėja ir savo to japoniškų sodą, kurį irgi minėjau, tai čia geriausiai atsiskleidžia visi lapai ir panašiai, pavyzdžiui, kaip čia tiek klevų tas sezonas yra, kai jie tampa raudoni. Tai čia tam japoniškam sode irgi, jeigu keičiasi medžiai ir medžių lapai, tai čia geriausiai gali pamatyti. Apeisim šitas šventyklą, pasivaikščiosim ir toliau keliausim į trečią destinaciją. Šiandien tai yra bambukų mišką. Tai manau, kad jisai bus tikrai įspūdingas ir bus įdomu tiesiog pamatyti. Tai einam ir prasieisim šičia aplink šventyklą ir keliausim į kitą vietą. Pavalgėm Drakonų kavinėje, visiškai kažkokia vietinė vietelė, kur dirba jaučiu anūkė su močiute. Pavalgėm tokių mini žaislinių porcijų. Nes kodėl Japonijoje nevalgė picų? Taip, būtent. Nepolietiškų picų. Pavalgėm nepolietiškų picų, pavalgėm gyoza koldūnų, kad šiek tiek būtų tos japoniško jausmo ir taip pat dar pasiėmėme karbonarą. Tai va, suvalgėm greitai čiuk-čiuk, kad turėtume jėgų ir einam toliau į metro ir važiuosim iki bambukų miško. Tai važiuojam kartu. Taip, pasiekėm bambukų mišką ir aišku, pilna čia turistų, kaip ir visur kitur. Einam čia gatvėle kažkokia, kur irgi aišku išasfaltuota, viskas ok, bet iš aplinkui, tiksliau iš šonų, yra tas bambukų miškas. Tai pažiūrėsim, kiek čia reiks dar nueiti, kol kas tikrai atrodo išskirtinai. Tokių miškų, kaip žiniagi, neturim, tai faina paganyti akis. Nureisi, pažiūrėsim kažkur, gal dar galėsim čia įlysti ir daugiau pamatyti. Pažiūrėsim ir tada keliausim link namų. Tai va, einam žiūrėti.
Turbūt trumpiausia aplankyta vieta buvo šitas bambukų miškas, nes jisai gana trumpas, o paskui tiesiog kelias jau veda link gyvenamųjų namų arba link upės, kaip nori. Tai tiek žinių, ir praėjom, o dabar einam jau atgal į stotį ir pažiūrėsim, greičiausiai, kad važiuosim su autobusu ir tada važiuosim su metro ir jau atvažiuosim iki savo gyvenvietės. Tai šiandien ir diena pakankamai, sakyčiau, aktyvi, daug nueita, vien dabar jau 16 400 žingsnių, tai faktas bus dar daugiau. Tai tikiuosi, kad buvo įdomu šiandien kartu pasivaikščioti ir pasižiūrėti. Gaila tiesa, kad nespėjom į Beždžionių mišką, nes jisai užsidaro 4, o dabar jau yra po 4:10. Tai galbūt kažkurią kitą dieną, jeigu spėsim, galėsim dar tenai nuvykti. O dabar keliaujam namo, einam ilsėtis ir ruošiamės kitai dienai. See ya!